Sveiki, šiandien noriu pakalbėti apie veido odos drėkinimo svarbą, kodėl tai svarbu pradėti daryti kuo anksčiau ir to pačiu apžvelgsiu vieną puikią liniją, kuri vadinasi Hyaluron Specialist iš L'Oreal Paris. Turiu čia lakštinę veido kaukę, dieninį ir naktinį veido kremus ir paakių kremą. Kartu panaudosime visus šios produktus, praeisime viską pažingsniui, kad tikrai būtų aišku, koks turi būti tas procesas. Svarbiausia nepamiršti, kad drėkinti veido odą reikia pradėti kuo anksčiau ir skirti tikrai tam daug dėmesio, norint užkirsti kelią ankstyvų raukšlių susidarymui, nes pirmieji odos senėjimo požymiai pasirodo nuo 25 metų. Odoje pradeda trūkti kolageno ir dėl to mes matome tos požymius, matome pirmąsias raukšlėles. Ir aišku, norint to išvengti, reikia naudoti kuo daugiau drėkinimo turinčias veido odos priežiūros priemonės. Kuo ypatinga L'Oreal Hyaluron Specialist linija, čia yra dviejų tipų hialurono molekulės, didelės molekulinės masės hialurono rūgštis padeda drėkinti ir išlyginti paviršinį odos sluoksnį. Mažos molekulinės masės hialurono rūgštis prasiskverbia į gilesnį odos epidermio sluoksnį, itin drėkina ir tai padeda putlinti tą odą iš vidaus. Tai trumpai perbėgsiu produktus ir tada bėgsime juos naudoti. Lakštinės veido kaukės galima naudoti 1-2 kartus savaitėje. Aišku, reikia naudoti ant švarios, nuvalytos veido odos, palaikyti 15 minučių, nusimti, pertekliaus nuplauti nereikia ir aišku, paskui seka visi kiti įprasti žingsniai, kaip veido kremo tepimas ir paakių kremo tepimas. Paakių kremą reikia naudoti tepant akių kontūro zona, taip pat vokus, naudoti galima ir reikėtų tiek ryte, tiek vakare. Ir toliau yra du kremai. Dieninis ir naktinis, aišku, naudoti vieną ryte, kitą vakare. Kas gerai, kad dieninis kremas turi SPF 20 apsaugą, kas yra itin svarbu, nes ar jau yra pavasaris, vis dažniau susitinkame saulutę ir jeigu žiemos metu dar nors visada SPF reikia naudoti, jeigu dar iki to laiko nenaudojate SPF, tai dabar ypatingai reikia jau prisipratinti ir prisiversti tai daryti. O kai jisai jau yra jūsų dieniniam kreme, tai jums nereikia papildomai sukti galvos. Tai vat ir naktinį kremą, aišku, naudoti nakčiai. Jeigu jaučiate, kad oda tikrai labai prarado drėgmę ir norisi ypatingo dėmesio ir kažkiek daugiau stipriau jo pasirūpinti, tai galite naudoti ir kaip kaukę, tiesiog užsitepti šiek tiek didesnį kiekį. Ir galima arba, aišku, nuvalyti perteklių po kiek laiko, arba tiesiog nueiti miegoti. Eime, tada praeisim visą šitą procesą kartu.